internete, autobuse, darbe, gimtajame mieste ir net namuose. LGBTQ arba lesbietės, gėjai, biseksualūs, translyčiai žmonės neapykantą patiria dvigubai dažniau nei likusi visuomenės dalis. Ypač pažeidžiami jauni žmonės. Jauni LGBTQ žmonės susiduria ne su 3,5 karto didesnė savižudybės rizika, nei jų heteroseksualūs bendramžiai. Tai jūs ir mes, kurie kasdien su neapykanta nesusiduria. Todėl pakvietėme bitės kolegas į filmavimą klipo, kurio sumanimą laikėme paslaptyje. Kiekvienam bitinui davėme perskaityti apie LGBTQ parašytus komentarus. Šiuos komentarus parašė tikri žmonės Lietuvoje. Mes tik paslėpėme jų vardus ir pavardes, nepaisant to, kad patys neapykantą jie lieja visiškai atvirai. Šitas, ar ne? Čia iš socialinių tinklų? Į Sibirą šituos išgamas visus. Degint juos. Į karą paleisti išsigimėlius šituos be ginklo. Nu, toks jau šiom dienom rimtas. Priverstinį gydymą jiems reiktų skirti. Šlikštu, jei į jas žiūrėt, fū, iškrypelės. Kodėl tą reikia rašyti? Tokius tik Sibiran ir tegu vienas kitą ubliuojasi, ką tai bereikštų. Jūs reikia gydyti, uždaryti psichiatrinę. Gamtos klaida. Spalvoti ir aršus, tai ko dar stebėtis. Realiai žmonės dar per kantrus, nedaužo viešai. Gal jų, nežinau, čia nesinori skaityti kažkaip. Galima neskaityti. Gal jūs pederastai ir lesbietės dumkite į šiaurę, kol karas vyksta? Ar dumkite ten? Oho. Oh my god. Neblogų parinkot komentarų? Šlikštų juos čia žiūrėti ir juos skaityti. Nežinau. Liūdesys. Neįtikėtina, kad žmonės gali tai rašyti dalykus tokius apie žmonės, kurių net nepažįsta greičiausiai. Šios dienos aktualijose dar net ir karą prikišama, tai nu, žiūru. Rodo paprasčiausiai visuomenės nebrandumą, nesupratimą pasaulio, nesuvokimą, kur gyvena. Kažkokiais stereotipais gyvenantis. Bet manau, kad čia yra tik laiko klausimas, o mes prie to ir prisidėsim. Kad tik tais visi greičiau vieni kitus priimtų tokie, kokie yra. Rasa Račienė, gydytoja, visuomenininkė, viena organizacijos Mamos už LGBTQ plus vaikus steigėjų. Vis tik svarbiausias jos gyvenimo vaidmuo – Rasa yra mama. Komentarus, kuriuos girdėjote, sunku ištarti garsiai. Pabandykite įsivaizduoti, kaip jaustumėtės jūs, jeigu skaitytumėte tokius komentarus apie jūsų vaiką. Tokius ir dar bjauresnius komentarus apie savo dukrą man tenka skaityti praktiškai kasdien. Kiekvienas žmogus nusipelno būti laimingas. Kiekvienas žmogus yra vertas pagarbos ir palaikymo, nepriklausomai nuo to, ką myli. Kai kitą kartą kam nors kils klausimas, kodėl Lietuvoje reikalingas Baltic Pride eitynės, atsakykit, tam, kad kiekvienas Lietuvos vaikas turėtų ateitį, kurioje gali būti savimi. Susitikime Baltic Pride eitynėse už lygybę ir taiką. Birželio 4 dieną, Gedimino prospekte, Vilniuje. Bitė padeda Baltic Pride 2022 įvykti lengviau. Už Lietuvą, kurioje ateitį turi kiekvienas vaikas.